vaistas, nes mano žarno serga. Klyjaiš sergančio žarnyno. Eik tu nakui, nu. Daiva pirmin. Kvanka tu. Sergančios žarnos šika, o Daiva šveik. Nu, mes, blėt, galim apie to šūdo sausumą nebesikalbėt, nu. Nu, kas mums yra, blėt, ar dar čia lygiai yra kurva adekvačių žmonių šituose namuose? Nu, nakui, nu, aš, blėt, negaliu patikėt, kurva, apsigyveno, blėt, namuose blakė. Reikia, kurva, daužusi, klykė, šika sausai. Ir dar, blėt, labai išdidi, nakui, su savo, blėt, ligų karūna. Čiagi, blėt, beprotnamis, nu, aš taip nebegaliu. Pohui mums, visada buvai žertva. Tavo juoda vėl, švieski man vėl. Sušimi grūvo juosta, juosta vėl. Vėl, švieski man vėl.